Deivi! Padarom eksperimentą to. Nes man tai atrodo, kad kažkas viskas okei. Galim pradėti? 1, 2, 3. Tai sveiki visi. Esame Ignalinoje. Ką tik tiesiog nukrito šitą žmogus. Tai vat ką tik šitas žodis puikiai apibūdina šiandienos dieną. Daug kritimų turim. Orelis, kaip čia, pliurzės turim. Tai šiandien nusprendėm. Davai! Viskas dar prieš akį! Grįžtant prie mūsų temos video, tai eisime vėl imti interviu iš raiderių, pažiūrėsim, kaip jiems sekasi raidint, pasiklausinėsim, kas jiems patinka, kaip sekasi. Galiu pasakyti, kad visiems žiauriai sunkiai sekasi, nes baisiai yra slidu, labai trasa greitai kinta, labai daug griuvių atsiradinėja. Matome dar vienas raideris atlekiantis. Pilna pasidariusių vėžių, nestoja dviračiai, čiuožia. Nė vieno žmogaus nemačiau, kuris nebūtų purvinas ir nebūtų kritęs. Tai manau bus smagu pakalbinti ir pamatyti. Matom, kad čia nėra lengva šiandien, nėra lengva. Tai viskas, einam į viršų ir bandysim pagauti kažką pakalbinti, ne? Kas greit važiuoja? Maladėt. Tai va pasigavom Mintulį. Su baiku, tai visą laiką staruoju. Taip, bet aš ir nekeltuvu kylu. Gerai, Nėra čia kopį. Gerai, žodžiu pasigavom Mintulį, taigi to Mintulį sekas, kiek ranų šiandien padarėjai? Dabar gal 6 kartas bus. Šiaip nėra labai jau tragiškai, bet tikrai skėčiai visur važiuoju, slysta, galas tamposi kaip pasiutęs. Priekis viską gelbėja, ačiū Dievui. Bet žiauriai smagu, senai reikėjo tokių sąlygų čia pas mumis. Aš žiūrėjau ir stoja, kad čia yra pirmas varžybos, kad nors Ignalinui ant šlapio, nes jisai važiuodavo ant sauso. Taip, visą laiką smėlis būdavo. Jo, dabar pirmą kartą šlapio, tai šitos trasos ant šlapio, skaičiu, man netgi atrodo smagiau negu ant sauso. Žymiai tokios rough. Labai pastebėjom, kiek kinta viskas greitai. Taip, ir gruntas čia yra toksai, kuris formuojasi su kiekvienu pravažiavimu. Kaip sakė Marijampoliečiai, hematogenas. Hematogenas. Tai, bet dabar jau vis tiek gal pagerėjo biškį trasa nuo pradžios. Ne. Matai, vis padrėkina, bet nepagerėja. Negerėja, ne. Daužas rankos. Ką, priešininkas neiškrito? Išvažiavo į Panevėžį pasiimti pedalų. Tai idėja, bet bus silpnesnis, manau, nes treniruočių faktiškai neapturės. Lemba gal susispės, kiek čia iki Panevėžio. Vakare grįžt, sakė. Nu va, tai va matot, netgi žmonės važiuoja iki Panevėžio pasiimti pedalą, ant tiek nori lenktyniauti ir ką galiu pasakyti, kas net važiavo, gal pabijojo lietaus. Nesikeikiu į kamerą, šiaip visi žino, kaip aš sakau, pusys, bet, praleido daug. Dar vakarėlis nusimato, tai arti hard bus vakare, tai visą laiką patrepti. Taip. Gerai, viskas, paleidžiam tą Mintulį, einam toliau. Good luck, bandau užminti. Eina! Davai, užkilsi Mintulį. Tai nevažiuok jį. Varyk čia. Aš bijau. Tai čia nuredėk. Kur tai kad šlapėlis? Tai nuredėt gali. Baimė irgi geras jau vitaminas kūnui. Labai bijau. Čia toks griuvys pažiūrėjęs, hematogenas. Va, viskas taip juda. Very nice, gerai einam, tolyn. Sakau, seniukai. Tu tai nevėksi tik čia. Ką man daryti? Labas man. Turim 2 grybukus. Pasigavom. 3 grybukus. 3 muškietininkus. Jo, 3 muškietininkus. Tai va pasigavom 2 grubiai greičiausius. Kiek greitai važiuot. Man patinka kaip Linas pagal. Jo. Padarysim trakvok. Taip, darysim. Kaip jums sekasi? O! Labai gerai. Už 1,4 paimu. Kas jums? Nu, tu papasakok. Labai gerai man sekasi. Visai greitai man tu žinok. Jo, greičiau už vieną. Bet aš Nepavažiuoju jisai konkrečiai. Aš už jo važiuoju, jisai man ant čikno sėdi. Ne, tai čia visą laiką, čia neįmanoma šitą išvengti. Čia nebūna kitaip. Čia taip yra. O tau kaip sekas? Normaliai. Gerai, aš pasakysiu kaip iš šono.
atrodo pasimis padangas labiausiai kaip. Taip. Jo. Taip. Labiausiai žinok, Aš atlaukiu, kol Ramas atvažiuos su kasetės stūlu. Ai, dar ten nusidėsi, nu įdomu. Jo, aš irgi va, nesidėsiu. Kaip trasa pasikeitė, kas nors pakito, pagerėjo, pablogėjo, nuo pradžios kaip vertinti. Šlapia, labai slidu. Kiek kritimų turėjot? Daug, Nulis. šis gal kokius? Ai, vieną. Čia kritau nuo akmenų, nes kažkas nukrito po padarimo. Ai, ne, dar tokie kritai už manęs, kai aš važiavau, nukritau ir tada tu ten šalia manęs. Nu tai čia tokie nesiskaito, nes Laptis važiuoti nemoka. Ką norit palinkėti tas, kas gal pabijojot lėk dėl oro? Patys kalti labai fainai. Tai vafliugas visiškai. Labai fainai čia. Labai fainos trasos, Jo. labai geras oras. Šilta šiaip yra. Nu, šiaip oras pusė velnio, tikėjaus blogiau. Gerai, viskas. Leidžiam jūs, varykit toliau. Ačiū labai. Ačiū labai, kad leidote važiuoti. Jo. O, nėra ką. O Kasparas įlindo tai per visus kiaurai. Nu, Kaspara, kaip tau sekas? Gerai, geras trasos. Kaip tau namų trasose? Jauties, kad turi truputį, kad gali greitesnis, nu, kad esi greitesnis ar nelabai padeda čia kitokia situacija? Gal padeda. Kitiem padeda, galvoja, kad aš geriau važiuoju, nes vietinis. Kaip tau pačiam patinka trasos? Nu, man patinka, bet labai jos jau Slidžios? išvažinėtos ir slidžios. Nu, žinok, jau būna taip, ir užsivažinėja. Bet kaip, pačiam daug krenti ar... Nu, va, vakaris palinkėjo man sėkmės, tai 3 kartus iš eilės ten griuvau. Negalima, žinok, sėkmės niekada linkėti. O, Vytautai, toliau. Ai, ką palinkėtum? Kas net važiavo, gal pabijojo lietaus oro? Tai... Nežinau. Kažkaip gali pasakyti, praleidžiat gerą laiką, gerą treniruotę. Gerą laiką, nežinau. Nu, gerai tavęs, nelaikomės tavęs viskas. Važiuok, Gerai. lakstyt. Ir nelinkėsiu sėkmės, kad paskui nebūtų. Tik parandi ir tada jau. Na jo. Arba užtenka stabdžius, paspaus, kad slystų va visas. Irgi. Bet dabar sausėja. Kas gerai. Aš noriu paklausti, kaip jums sekasi, bet jo dviratį pažiūrėjus ir į šitas vietas. Tu supranti, kad šitas rankenėlės abidvi buvo molyje, įstrigusios. Tai biškai per priekį persiverčiau. Tai kiek kartų tai pradėsi nuo šito? Kokius 4 arba 5. Ai, da, normaliai. Lina 6, tai dar nepermušė. Nu, du į medį. Ai, nu tada riebiau. Tai kaip trasa, kaip Trasa su sukibimu? tai Kaip su sukibimu? Padangas, matau, kad Nu jo, reikia padangas keisti, bet... jau reikėtų, Tai nepasikeisti. kaip Šumacheris dabar. Ai, plikom padangom. su plikom padangom. Jo. Bet šitam sportui, jeigu plikos, jau labai jaučias, kad plikos. Žiauriai. Tu prisižiaurai jaučiasi. Tokį trampliną šokį ir jau žiūri, kad slysti į šoną. Tai. Jo. Tai kaip pačiam trasa? Apart Patinka. padangų. Nu patinka. Smagiau, kad sausa ir šlapia. Ai, tu nebuvęs, čia pirmas Ne, kartas. mano pirmas kartas čia, tai... Bet kaip vertini, kaip Lietuvoje trasą? Čia? 10 iš 10. Nu tai jau greit tokia, čia žinok jau skaičiau arčiausiai, kad turim kalnų. Šuolių nėra, faktas tipo, bet iš techninės pusės. Jo. Dabar kiek šaknų mačiau atsidarę visko, tipo, tai labai smagu. Mačiau visai greit lėkė. Nu, Ten tik tas apačioj tas posūkis, vienas į dešinę, Jo. vienas paskutinių toks. va tik gaila, kad antros trasos biškai, ne kaip man yra tenais. Vienas. Ten kažkaip viena iš lengviausių, bet man visada, kokia būna sunkiai, man visada sunkiai gerai eisis, o lengviausia. O kaip trasa tavo atžvilgiu pagerėjo ar pablogėjo nuo raido pradžios? Nuo raido pradžios tai šiaip sau taip ramiai išvažiavau, o va dabar tai, nu, matas, kad geriau. Nu, Tiek, kad nu, galėčiau ir geriau, bet svarbu ne, bet pačios trasos stadija. Pablogėjo ar pagerėjo? Nu, biškai pablogėjo. Ai, va, Atsirado vėžių tokių. Ai, aš galvoju, kad jinai pagerėjo, jinai biškį išdžiuvo, bet sako visi tą patį, kad jinai dar pablogėjo. Jo. Ne, geriau. Nu jo. Kaip motocross'e, va, jam atrodo. Ai, tai pirmtais lėkėt. Tik motocross'e, žinai. Jo, tai motocross'e gazas, čia jau biškai nuslydo į minį jau dar. Čia visiems skirtingai. Deiviui, tai kiek girdžiu, tai va taip aš Deiviui. Dabar ten bandžiau šokti, užsisukau. Užsisukau, kaliau blynų. Šitas žmogus šiandien daugiausiai sugebėjo nukristi. Kuris? Šitas? Taip. Vienas daugiau, sakė 5 kartus. Net ką tu meluoji. 5 kartus. Jisai čia sugebėjo nukristi ant pirmo posūkio. Tada ten nuo Kemberio. Nu tai taip, tai čia 5 kartai. Ai, jo, 2 krešai 5 kartų, bet... Quick math! Bet taip. Jisai dažnai susitrenkia galvą. Ir kitas, ką palinkėtum, kas net važiavo pabijojo tokio oro. O bailiai yra, reikia atvaryti, šiaip gerą trasą. Nu tai va, viskas. Gerai, tavęs irgi nelaikau, lėksiu va šitais čempionais. Kiečiausia. Šampinionais. Yeah. Vape Nation. Jisai rūko.
Pažiūrėk, Vatis, fuck. gerai varau. Labai gerai. Gerai čia parašiau. Tai čia tu prirašai taip? Tai nufilmuokit, čia mane filmuoja tik tai, va. Paišo ten traškai, braškai, viską. O tai pas mane, matai, kas parašyta? O jeigu... Motyvaciniai žodžiai. Nu gerai, čia. Dar vienas žmogus. Čia ir čia. Turime. Dabar jam žiūrovai Tai nors stengiuos. klausimas. Dabar žiūrovai klausimas. Ar vakaris krito? A atsakymas. Taip. B atsakymas. Taip. C atsakymas. Taip. Ir D atsakymas. Visi atsakymai teisingi. Dabar galite pasirinkti, parašykite komentarus, kokį atsakymą pasirinkote ir bus įdomu sužinoti, ar kritai. Taip. Matot? Teisingai. Tai kaip tau sekasi? Labai gerai. Kaip patinka? labai Fainiau, kai šlapia ir sausa. Šlapia. Šlapia Jo, fainiau, ne? jo. Tokio greičio nėra biškai, bet Ne, jeigu stengiasi, tai išeina padaryti tą greitį. sunkiau laikyti, ne? Jie. Jo. Nes važiuoji, leidi sąžius ant tokios tiesiosios ir susisadai, nes mėšlo pilna. Nu jo, mėšla. Arba nukritimas sustabdo geriausiai. Bet tu kaip ten sakai, jeigu krenti reiškės... Taip, čia visi krito. Visi prigriuvinėjo, jau, žinok, čia visi valiojasi, pažiūrėkit Deividą. Ką važiuoja? Kaip tau hoperis paskutinis iš miško į 10 postų? Aš vieną kartą šokau, mes dabar šitą kalnėjom trasą ir tada... Iš užsienio gi vakaris grįžti. Iš užsienio. Čia dabar galit kaip norit interpretuoti, žinot, iš Vilniaus yra, tai čia galit visaip po. Viskas pasitraukė. Atsiribojo, aš atsiriboju. Ai, trasos kaip tau atrodo, nuo pradžios pablogėjo ar pagerėjo? Kaip pradėjai raidinti šiandien? Nuo Šiaip? pradžios, taip, imant. Gal prieš tai blogiau buvo, nes nebuvo atsirėmimo viso. O, tai va, pirmas žmogus pasakė, kad geriau, nes visi sako, kad blogiau. Tai va taip dabar šitą. Ką Atleista. palinki, kas net važiavo? Prarado šansą gerai praleist laiką. O, teisingai, viskas taip ir užtenka. O, geras pirštas. Negausit patirties dabar. Jo, daug patirties praleidžia. Gerai, viskas užteks, manau, čia pakalbinu. Tai labai sigmiška trasa. Sigmiška. Ką tu obuolį raunės? Gerai čia pavariau. Radadas. Praktiškai kaip kalbos. Oi, koks geras. Atbulinsiu. Padaryti. Gerai, einam žemyn. Matai, koks susihaipinęs su 1 valandą. Nieko. Žiūrėk. Vakare būsi miręs jau, man atrodo. Ką? Vakare būsi miręs. Čiuvakas 3 kurse, batų dar nemoku įsirišti. Galit kažkas išmokyti? Dabar 9 bus, žiūrėk. Aš kaip rišu. Šitai. Mazgelis. Šitaip. Ir šitaip. Einam, taryt. Į Vytautai vaizdas iš šono. Šiaip ryte buvo nerealus. Blogas buvo ar geras? Mažai kas pravažiavo, linksmas važiavimas, ne visiems aišku. Bet dabar trasa džiūsta. Greitis didėja, važiuot pramokau. Skundėsi iš Šiaip pradžių? įdomu. Skundėsi iš pradžių, bet dabar jau visi. Ne tai, kad skundėsi, bet... Čia reiktų išmokti. reikia išmokti. Reikia išmokti. Kas, pala kaip ten? Jeigu nežinau, Prūsaičių ten ta daina tokia lieva yra kažkokia. Tai va, gerų kadrų jau šio pagauti. Bandym, yra. Bus į ką pažiūrėti. O dabar geriau pagerėjo situacija trasos negu Jo. Nes pusę dabar paklausėm sportininkų, ne, blogiau, nesąmonė dabar čia. Ne, dabar yra tas praeito sekmadienio gematogenas. Ai, toks Lipnus, Ir viskas kinta nėra jau labai. to tokio labai slidaus. Įsivažinėjo, viskas tvarko. labai kinta greitai. Bet manau, gerai, kad pasikeitė. Jeigu naktį neužpils gerai vandens, Jeigu užpils, tai jeigu užpils, tai tada laimės tas, kas nusileis. gerai, viskas, netrukdom toliau fotkinti. Viskas eina, nes toliau. Mano veidą pamato, oi, čia ne žmogus. Tai žodžiu, praėjom trasas. Matėm visiems įvairiai sekasi, įvairių komentarų sulaukėm. Šlapia daug kritimų, visi purvinė. Bet dabar oras visai gražus, tai visai yra fainai. Jau žmonėms geriau sekasi ir veikti trasą, visi matėme greitėje po truputį. Tai lauksime rytojaus varžybų. Ir manau, šiandien bus tiek šitame video. Ir turbūt bus kažkas šitos, žodžiu. Tai vat, bus rovidė, tai sufilmuot rovidė. Tai viską susimatysim kitame video. Manęs nebus, bus raideriai, bet viskas iki kitų kartų. Ir dar norėčiau padėkoti mūsų renginio partneriams. Tai yra V-Inhale, Arimex, Vėrėjas, Race Admin, Nordis, dar Formuvą turim gėrimą.
Airiam tada Nes tiek turiu, aš jau nepamirštu, žinai, kad pasakytos, labai atsiprašau visų rėmėjų, kurie pamiršau, bet jūs esat patys geriausi ir didelis ačiū, kad jūs leidžiat, kad tai vyktų. Tai va, viskas, einam filmuoti toliau ir susiminsim kitą kartą. Like and subscribe to Jo, like and kanalą. subscribe. Karolis Žukauskas. Karolis Žukauskas. Čia bus kitas video. Va, čia kažkur. Čia O gal čia va, va. kažkur kitas video.